Kukumėliai susirinkę prie spalvotų televizijos ekrano. Eilinis reportažas iš Didgalino teritorijos. Daug čia visokių filmukų pridėjau. Norėjau dar įdėti, reikės dar ir įdėti, papasakoti apie temas irgi susijus su perų skaičiavimu, bet kiek papildomas toksai aspektėlis, kaip skaičiuojant bendrai perus, dar vertinti jų santykį. Tai yra atviri, uždari perai, kokią iš to dar gaunu informaciją. Turiu susidėliojęs minty jau tokias kaip galutinės taisyklėlės, kurias galiu viešai bendruomeniai paskelbti. Tai apie tai padaryti reikės. Dar turiu papasakoti apie tą automatinį superbičių gaminimą mažam lizduke. Tai čia būtų iš teorijos. Bet tą visą spėsiu, niekur nevėluoju. Bet kažkaip prisiminiau, kad seniai bežiūrėjom mes tą iš oro padarytą darinėlį, kurį pavadinom mikrošeimele. Ir pasižiūriu į kalendorių, kad jau praktiškai 2 savaitės praėjo, kaip net nežiūrėjom, kas čia vyksta. Tai pagalvojau, kad reikia pažiūrėti. Matau, kad jos čia kažkokią veiklą vykdo. Aišku, medunešių nebėra, bet pas mane kiemas pilnas dobiliukų. Tai kai tik geresnis oras, matau, kad šitos bitutės lakstinėja, skraidinėja ir kažkaip tos dobiliukus čiulpinėja po truputį. Tai naudodamasis progą nufilmuosiu eilinį reportažą apie tą mūsų šeimelę debesėlį, atsiradusi iš oro. Manau, kažkam bus įdomu, nes kiek pastebiu, kažkas stebi būtent tos filmukus. O čia apsipjaušiau žolėm, apdrapšiau tą aviliuką, bepjaudamas, termeriodamas. Tai tokios tokelės, žiūrim, kaip gyvena mikro šeimelė. Pasistatau kamerėlę, kad matytumėt gerai ir nieko nepraleistumėt. Kągi, taip tos mažutikės čionai matau. Landžioje praplišiukus to škarliuko paliktojo. Pažiūrim, kas čia turim. Išimkimės čia tą. Vienas bliniukas šokoladinio proteino buvo jau suvalgytas, buvau dar vieną palikęs. Visos nesuvalgytas, bet per gruteles padraskė normaliai. Tai vadinas gerai, reikalingas reikalas jam. Čia viskas, tikiuosi, gerai matosi. Žiūrim, ką čia buvom palikę tam antram aukštukė. Palaukit, buvau palikęs, kad pasižiūrėti, nes tada ten buvo prisivę biškį kaip tokių koriuko užumasgėlių viršui. Tai buvau palikęs joms, jeigu norės ką veikti. Matot, vaškuolė nieko nedaryta, čia kažkoks pabalimiukas toksai niekinis. Nieko nedaryta, galim skaityti. Tegul būna, bus kaip indikatorius, jeigu jau kažkas tai pradės vykti gamtoje ir į tą veiksmą norės jos įsijungti. Čia buvo toksai prastesnis, išvalytas nuo senų papelyjusių žiedadulkių korys. Tai matau, jį kažkiek apsitvarkė čionai taip, bet atsiūti galutinai neatsiūlo. Ir čia, kad būtų kažkas, matau kelias akutės pašlakstytas nektariukų. Šitoj pusėje irgi patvarkyta. Šitoj pusėje nematau nektariuko pašlakstyta, bet jos čia zujinėja kažką tai. Tai manau, galės palikti tas antras aukšteliukas kaip indikatorius veiksmo gamtoje. Būtent jeigu bus geresnis oras ir kažkas vyks. Ir čia buvo dar viena vaškuolė. Vėlgi tas pats šitoks baltumiukas, nereikšmingas. Nieko jos čia nedarė. Tiesiog taip buvo. Gerai. Nieko čia neįvyko tam antram aukštukė, jį nuimkim ir reikim žiūrėti tą visą lizdą. Aš jau čia ir dabar matau, kad bitukų čia taip nemažai. Pilnas tas mūsų korpusėlis numatytas joms.
bent iš viršaus. Šalta dabar nėra, tai jos tikrai, kad čia nėra taip, kad temperatūra palaikytų ir tupėtų viršuje vien dėl to. Čia panašu, kad jų jau yra pilnas lizdas. Pataisau kamerą, kad geriau matytus. Matot vaizdelį? Matot. Šeimelė debesėlis. Bitutės pakutukės. Smagiai visai čia taip atrodo išoriškai. Ir tų bitukių čia, prisipikiavusios man grateles. Žiūrim neskubėdami. Padėkim prie šono, nusiskraidys jos. Ir bandam pasižvalgyti. Kaip čia kas atrodo, panašu, gal lizdas su perais pilnas čia ir nebus, nes čia šiek tiek tarpėmiai tuštelesni bičių, bet čia gausu jų. Iš tos pusės, kaip lizdas jų judėjo, tai pakankamai platus. Nežinau, dabar gal pradėkim nuo to tuštesnio krašto lyg bitučių kiekių tuštesnio krašto žiūrėti. Kad išsikelt kažkur į tai korę, atsilaisint vietos pavartimai. O, kraštinis korys. Aišku, per kamerą taip gerai nesimatys, bet pilnas skysto nektaro. Ir sunkus, gražus, geras maistinis korys. Šitoj pusėje ir žiedadulkių šiek tiek yra. Toje vazonai. Ir tiek bituliukų tų darbštulikių, kurios su maisteliu dirba čia. Irgi padedam prie šono tą koriuką. Žiūrim, kas toliau čia dedas tam lizdelyje. Kaip atrodo ta šeimelėje. Irgi sunkus korys, irgi pilnas nektaro. Savo pusėje nematau žiedadulkių, bet pilnas nektaro. Šičia irgi pilnas nektaro ir žiedadulkių nematau. Tai tą koriuką maistinį be žiedadulkių turbūt paliksiu šičia krašte. O su žiedadulkiam jau atgal įstatysiu toj vietoj, kur arčiau periukų. Nes tai bus jom patogiau pasiekti tiek nektarą, tiek žiedadulkes perų maitinimui. Žiūrim toliau. Irgi sunkus. Irgi pilnas nektaro. Bet čia berods kaip ir buvom palikę. Šiek tiek ir periukų jau dengtų tų yra. Tai matyt, jie buvo, kiek pamenu, lyg tai nedengti. Dabar jau jie dengti ir kažkiek išsiris. Tai tik čia toj vietoj ir nėra nektaro. Tai visas pilnas nektaru. Vienu žodžiu, čia tai kraštiniai vadinas taip ir yra. Skirti maistui sandėliuoti. Kadangi čia yra tų periukų, tai tą pačią pusę, kaip jis buvo, dedu prie to kraštinio, tegu šitoj pusėje tie du maistiniai lieka, nes maisto joms reikės, kad netrūktų reikia, kad galėtų nestabdyti šeimą savo veiklos ir darbuotis. Žiūrim toliau, kaip situacija su perais. Korys sunkus, bet gražus. Čia kraštai maistas, o čia matot dengti perai ir čia lervutės. Tai pagal mano skaičiavimo metodiką šioje bent jau pusėje pilnas koriukas būtų. Ir šioje pusėje analogiškai kaip ir anoj, žodžiu, o per vidurį dengti iš kraštų jau lervutės, ne kiaušinėliai, bet lervutės. Nors yra čia pačiuose kraštuose dar ir kiaušiniukų. Tai pilnas koriukas būtų, kaip aš skaičiuoju tokį, 250 gramų peruose. Gražu. Pilkas. Sekantis. Dar pilnesnis. Iškart gal pažiūriu, ar nebėginėja motinėlę, kad bevartydamas neužgaučiau.
Nu ką, matau aš čia šitoj pusėje, čia matau dar pilnesnį tą korį. Čia va netgi kraštas yra lervutės kiaušinėliai. Ir čia va irgi kraštas lervutės kiaušinėliai. Dar mažiau maisto, čia netgi daugiau negu pilnas korys mano skaičiavimo. Matot, visas dengti perai. Tu irisis, tai čia kai jau įsiris bitučių, bus apstučių. Nu šita pusė irgi analogiškai pilnesnis negu kaip aš skaičiuoju pilną. Tai būtų nuodėmė, neskaičiuojant teisingai, paskaičiuoti jau čia daugiau negu 250, nu paskaičiuokim 300 gramų. Gerai? Tai ten buvo 250, čia 300, tai bus 0,55 kg, 550 gramų peruose. Kokius čia irklus da pasisiuvo po korio. Kažkokius ir pelekiukus. Bėkit, puktikės. Prispausiu. Bėkit. Nu, stengiuosi skaičiuoti tiksliai dabar, kad nebereiktų perskaičiuoti 550 gramų peruose. Sekantis koriukas. Pažiūriu motinėlę. Vėl irklai. Kodėl jos irklus daro? Tus pelekus. Nesimato motinėlės, galima apžiūrėti krapščiau. Nu, per kamerą dabar čia kaip matos ir dengtų perų, ir nedengtų akučių. Čia ritasi bitutės ir dabar aš apžiūriu, kaip atrodo tos akutės, ar spėčiau pasidarbuoti motinėlę, tos, kurios tuščios tapo po bitučių išsiritimo. Taip, jos yra kai kur lervutytės, jaunutytės tokios ir kiaušinėliai. Ir čia vėlgi pagal plotą tai yra daugiau negu 3/4 to ploto. Taip, čia netgi šitoj pusėje, netgi čia nėra maisto, čia yra kiaušinėliai. Ir čia analogiškai. Čia kai jį visą uždengs, jisai bus plyta perų. Tik va tas kraščiukas, čia kur užakiuotas nektaras, yra be periukų. 5,50, nu šitą turiu skaičiuoti 3,50. Jeigu taip jau tiksliai. Tai bus 6,900 gramų perai. Man, žinokit, labai patinka. Čia labai gerai. Įsivaizduokit, toks kliurkiukas jau beveik kilogramas periuko, o lizdą tik praktiškai pusėjom žiūrėti. Ir motinėlė gražiai darbuojas, ta prasme, vat visur, kur išsirita, jau spėjusi, jinai čia praeiti, sudėlioti kiaušinėlius 900 gramų. Nepamirštam. Žiūrim toliau, nes čia ko gero visas bus toliau jau kaip ir lizdiniai tie jų koriukai. Ir kažkur norėčiau pamatyti motinėlę. Matau daug jaunų bitučių šičia ant to korio. Išsiritusi, motinėlės taškelio nematau. Bandau pavartyti. Nu, geriau negu gerai. Aš va apžiūriu. Čionai irgi buvo išsirita, kur išsirita kiaušinėliai ir netgi matyti nektaro atlaisvinti kraštai, čionai irgi kiaušinėliai. Ir čia kiaušinėliai, čia va tas tik kampukas yra va užakiuoto maistuko. Šitoj pusėj analogiškai. Čia jau sudirbus šeima ir motinėlė, kaip kad kompaktiškam lizde, kai taupo vietą tom plytom, kaip vadinu. Kai šiandien pasidengsta visi perai, kurie yra, tai bus ištisinis. 900 ten buvo. Nu, vėlgi turiu aš čia skaičiuoti, čia yra praktiškai 4/4. Tai gerai skaičiuosiu, ne 3,50, 300 būtinai vis tiek turiu paskaičiuoti. Mažiau. Bet 300 turiu paskaičiuoti, 900 plus 300, kilogramas 200 bitelių. Ir čia ant to labai smagiai bėginėja, matos tos tokios tik įsiritusios bitukikės, tos tokios pukotikės. Čia taip neparodysiu aš dabar galbūt su mikroskopiškai. Patikėkit manim.
Šaunumėlis, kilogramas 200. O tai duoda šeimelė debesėlis. Ir jos dabar turi pilnavertę sudėtį. Ir jaunas bitutės, ir maitintojas bitutės savas, ir darbininkės bitutės savas. Viskas yra liuksam pirdo, man tik reikia prižiūrėti, kad jos turėtų maisto atsargų. Maisto atsargų matau turi, tai man tiesiog pastebėti gamtą, kaip situacijoje, kad neatsirastų kažkokio trūkumo. Kilogramas 200, taip ar ne? Taip. Vėlgi pasitikrinu mamytę. Nematomoji mamytė, kurios nematau taškelio greituoju būdu. O kuriukas šitas yra vėlgi toks pats stebuklingiškai paverstas į plytą. Nes čia visur dar per tie dengti, kur yra kaip ir neišsiritę, bet visi kraštai atlaisvinti nuo nektaro ir sudėti kiaušinėliai. O šičia, čia vėlgi praktiškai 4/4. Daugiau negu kaip aš skaičiuoju pilną. Tai aš drąsiai galėčiau skaičiuoti 350, bet skaičiuokim 300, pamažinsim. Jau bus 1,5 kilogramo, tai jau yra virš to, ką galėjau tikėtis galbūt šiam momentui. Arba galėjau tikėtis kaip idealų tobulą variantą. 1,5 kilogramo. Tai yra kiekis, kai jau pagal mano sistemą, tai yra normali šeima, kuri gali daryti darbus. Ir tos darbus kartais didesnius, negu galėtume įsivaizduoti tokio dydžio šeimą galinčią padaryti. Motinėlės kažkaip nemačiau ar pražiūrėjau. 1,5 kilogramo ir visur pelekai. Kodėl pelekai? Tai visi ten, nes kažkaip pas mane nesiūdavo, nes atstumai geri yra liktai tų pokoriais. Nes aš iš tiesų visai nenorėčiau, kad čia dar ant jų pridėtų kiaušinėlių. Bet paliksiu. Nes nieko aš su tais kuriais nedarysiu. Galėjo lipti ten į tą meduvę ir ten tas vaškuolės tampyti. Taip, kad kaip aš ten dabar, kad tas reikalas man jos neprisispaustų, taip pasakiau, leidžiu, nes čia žiūriu persikaupę. Smagu, 1,5 kilogramo peruose. Šeima atrodo sveika, dabar stipri, gyvybinga, be jokių problemėlių. Ir aš esu laimingas. Žiūrim, ar dar yra perų kažkas, dar 2 koriukai liko. O, mama mia, nu darbininkėlės. Nežinau, kas jūsų pusė matos? Jūsų pusė irgi matos. Matot, ne? Kad ir per tą knipždėlyną bičių. Analogiškai kaip ir prieš tai. Dengti perai per vidurį neįsiritę, o likę kraštai atlaisvinti nuo maisto ir užsėti. Čia ne tik, kad užsėti, čia ir kiaušinėliai, ir lervutės. Čia irgi yra pilna plyta. Čia būtų griekas man nebepaskaičiuoti šitą dalyko, kaip 350 gramų. Turiu, nes ten jau mažinau, tai čia ir dėdėsiu tą 50 gramų. Kilogramas 850, vaikučiai. Šito aš tikrai nesitikėjau ir darydamas šitą projektėlį norėjau tiesiog parodyti, kaip tai praeina sėkmingai. Bet gavosi sėkmingiau negu sėkmingai. Ir čia toks jau kaip, sakyčiau, gaunas man asmeniškai kaip pokazuchinis variantas. Kodėl negalėčiau dabar pasidžiaugti, nes tikrai nuoširdžiai džiaugiuosi. Tai yra pilnavertė šeima, kilogramas 850, beveik 200 2 kilogramai
Ne, bitučių būsimų peruose. Taigi čia Liepa, jos jau visos bus šitai šeimoje. 2 kg bičių. 2 kg šeima. Ir jos va čia toj sistemoje gaminas kaip superbitės, tai jos jau Liepos mėnesį taps kaip toks spičiukas. Ir spičiukas toks 2 kg tai yra nemažas vaikučiai. Tai jeigu bus normalus oras, jos dar ir Liepą ir gal dar ir rugpjūtį ruošdamasi žiemai, čia dar ir sudirbs kažką. Nu, pažiūrėsim, neburkime į priekį. Koriukas kaip ir sunkus. Ir čia matau mamytę. Ir jinai užgrobus. Va, matot mamytę? Matot tikriausiai? Matot? Mylimas nuostabus taškelis. Mamytė debesėlis. Ui, kokia šaunuolė. Ir jinai užgrobė šitą koriuką. Čia buvo maistinis korys. Čia visas vidurys yra žiedadulkės. Bet čia visur kraštuose atlaisvinu. Čia matau kiaušinėlis, jin jau deda rupuželką. Ir čia kur tik laisvas sakutytės, ten jau guli kiaušinytis. Oi mamytė, oi šaunuolė. Oi kokia jinai gera. Kas čia turim kitoj pusėje? O, čia irgi dar turim ir dengtų perų. Čia turim. Vaikičiai, čia toj pusėje jau jin prasinešė. Matot? Čia kiek perų. O čia va dengti perai. O čia kas žiūrim. Čia vėlgi žiedadulkių pridėta. Apačioj visos akutės, visa apačia, kur laisvos akutės, kiaušinėliai. Dengti perai. Visa apačia kiaušinėliai. Čia žiedadulkių. Ir visur, kur tik tarpeliai, kiaušinėliai. Kiek ten buvo? 1,850. Net nežinau, kiek čia paskaičiuoti. Čia, aišku, nėra pilnas korys. Paskaičiuokim 150 gramų, ir bus apvaliai 2 kg. Nes čia kažkas yra tokia pusė korio. Jeigu taip sulipintume vieną pusę ir kitą pusę, ką matau. Bet čia toks gaunas jau biški chaotiškai išbarstyti tie perai, dengti kiaušinėliai, čia žiedadulkės, užgrobtas maistinis korys. Jos čia jį atlaisvino, pasidarė va tokią reikalą. Ir dabar aš galbūt šiek tiek jį apsuksiu va motinėlę į tą pusę, kad būtų lizdą. Ir tegul jos šitą korį buvusi maistiniu pasidaro galutinai lizdinio. O tą korį, kur ištraukiam va iš šitos pusės kraštinį, kuris buvo maistinis, su nektaro pilnas, va tą, kur pasidėjau iš šoną, pilnas nektaro ir truputėlį žiedadulkių. Dėkim iš šitos pusės, tegul jis būna maistinis. O ana, kur dabar jau pradėjo jos okupuoti, maistinį tegul galutinai jį ten nešiojas tas žiedadulkes, atlaisvinėja ten tegul darbuos, nes ten jau tikrai jau ten motinėlė prasinešus. Aišku, jinai norėtų gal ir didesnio ploto ir dar kai išsiris tos bitutės šitoje šeimoje. Tie 2 kilogramai, jos galės didesnį, galėtų lizdą aptarnauti, bet aš joms neduosiu. Tai jos laikys tokias plytas, tik kraštuose turėdamas, o visą perteklių dėsis į meduvę, kurią uždėsim. Ir aš pilnai matysiu, koks yra maisto atsargų kiekis. Žinosiu, kad čia kompaktiškai lizdas yra pilnas gražus. Ir kad tasai visas sukas ratelis gamindamas automatiškai superbites man. Ir va 2 kilogramai tokiam, dabar jeigu paimkim tam variante. Peruose tai yra realiai va tas 5 dadanų koriai. Tai yra realiai maksimumas, ką tokio dydžio lizde 10 meduvinių gali auginti bičių šeima sveika 2 kg Peruose pas
pastoviai, kad būtų. Ten daugiau yra kiti niuansai, santykis tų perų pagal tipo ir panašiai, dar atspindinti šeimos būseną, situaciją, sveikatą ir kitą. Bet čia viskas dabar yra tobula. Tobula šeimelė, ant minimalaus lizdelio, ant 10 meduvinių, su nuostabia pernykštė mamytė, atkeliavusi čionai iš pagrindinės šeimos. Čia aš neturiu ką veikti. 2 koriai pilni maisto, dar 1 korys pilnas maisto ir 2 kilogramai periukų. Ir aš čia dabar žinot, ką padarysiu vaikučiai? Nežinot, nes aš jums nesakiau. Ir aš pats dabar pagalvojau, ką aš padarysiu. Padarysiu tą, aš jums ten tų baltymukų nebeduosiu. Jos šiandien viską pilnai gali apsitarnauti. Aš tiesiog uždedu čia tas groteles, patapnodamas, patrindamas, kad jos išsibėgiuotų, neprisispausta. Čia toks mažas tarpeliukas lieka, nes ant bortelio užsideda tos lisonio grotelės, kaip po bėdos ir nėra. Dedu aš tą meduvikę. Ir žinot, ką aš einu. Ir ko gero aš, arba kol kas aš nieko neinu, palieku tos 3 koriukus, atsinešu tik dar vieną šitokią skiriamąją, nebedėsiu nikokių dabar tų škurliukų, kol kas, kol čia gamtoj nėra šilumos ir nektaro, neplėsiu, paskui kažkurio momentu tiesiog surinkęs komplektą tuščių koriukų, dapildysiu šitą. Tarkim, gal už savaitės ar už 2, matysiu kaip situacija, gal per jonines, tai darysiu veiksmų ir suruošiu šeimas, tom pačiu ir šitą šeimelę, nes ten aš kaip ir nebeturiu ką žiūrėti, jos ten viską tvarkosi, tai tiesiog suruošiu ir paliksiu. Ir daugiau viskas paliksiu orų dievų rankose ir vietinių augaliukų. Ir visą veiksmą, kas vyksta šeimoje, realiai matysiu jau toj meduviai. Pildosi, nesipildo. Koriukus tas vaškuolės siūna, nesiūna, bet laikas nuo laiko pasižiūrėsim ir į lizduką, nes manau, kas jau čia sekė tą tokį variantą, tam galbūt ir įdomu. Yra kaip šitai šeimai sekasi. Dar ką norėčiau pasakyti. Ten jau minėjau, kad tai yra geras labai praktikumas, pajausti niuansėlius, pajausti, kad neskubėti plėsti lizdą, nes ant tokio darinuko, tarkim, ir su kolega vašnekėjom, kas yra sėkmingam perų auginimui svarbu, tai yra šiluma, maistas ir drėgmė. Taip, jau kartavau daug sykių tai. Tai tarkim, kompaktiško lizdo palaikymas padeda spręsti šeimai vieną iš pagrindinių klausimų – šilumos palaikymą. Tai šičia turi stebėti, kaip mes atsibėm kas savaitę ir neskubėti plėsti, pasižiūrėti, kiek tų periukų yra, kokioje stadijoje, kiek yra jau užakiuotų, kurie ten daug maž už geros savaitės išsiris, kiek jie galės užpildyti, kad užsisėtum. Taip galvoji šiek tiek projektuotis visus dalykus, reikia pajausti, čia reikia pasipraktikuoti, pasižiūrėti, bet tarkim, tokį, ypač tas pirmasias 3 savaitės, išvedinėjant tą tokį darinėlį, orelį, tokį bezdaliuką, kur tik motinėlė kelias bitutės, į tą šeimą, tas pirmas 3 savaitės, tą turi tokį pajaust, bet labai gerai pasijunta, kaip veikia tasai bičių kolektyvas. Nes ant stiprios, kaip sakau, šeimos, tu to nepajusi, atrodys, ten išsiniveliuoja visi niuansai. O ant tokio, paimti visus niuansus, kurios po to jau su to žinojimu gali spręsti rimtesnės problemas kitose šeimose. Tai tiek tų reikaliukų su šituo šeimeliuku. Įterpiu, kad po to nebereiktų rodyti ant staigių, nes nebuvau pasiruošęs tam. Surinkau aš tą meduvę, bet dabar ant staigių surinkau tik 9 koriukus. Tai tokį sudėjau. Kraštas. Pradėta siūti vaškuolę, nebaigta. Šičia ta buvus tiesiog vaškuolė. Tada tas
koriukas remontuotinas, kur buvom jau davę. Tada vėlgi ta o, čia kita kažkokia pirmų irgi pradėta siūt vaškuolę. Tada koriukas meduvinis. Kažkada turi būti viena vaškuolė. Ir dar viena vaškuolė. Ir daugiau nebetraukiu, čia va tie 3 jau geri koriai meduviniai, švarus. Tai toks gavos lizdelis, kas gavos. Gavos 2 pradėtos siūt vaškuolės, 2 visiškai nesiūtos vaškuolės, o kiti visi koriukai. Nu, tarkim, 4 vaškuolės, iš kurių 2 nepilnai pradėtos siūti. Na, žiūrėsim, kas bus. Kol kas taip palieku, nes ar dabar tai padarysiu, ar vėliau, nebe esmė, bet iš staigių padariau, aš čia nieko nesugadinsiu, tegul būna, po to nebereikės to daryti. Nu, va taip dabar atrodo. Viliukas su meduvikė. Dar vieną koriuką suradę švarų ten įdėjau į meduvę, ten dabar pilnas komplektas, iš kurio 2 tuščios vaškuolės neliestos ir 2 pradėtos siūti. Ir tai bus labai gerai, nes pagalvojus, kad išsiris pusę iš tų 2 kg per ūtoj už geros savaitės, tai jau vien fiziškai tas bičių kiekis nebetilps tame aukštuke ir ten jos galės lipti tą antrą aukštuką, tą meduvę, ten jau kažką pasidarbuoti. Gal nebedarys man ten tų pelekų po koriukais. Manau, kad taip bus labai gerai. Nu, daugiau jos lakstinėja pagal galimybės. Čia į mano tos dobilienas visas. Dobilienas tai smagas, pasižiūrėjau ir prie žemesnių temperatūrų. Kažką matyt skiria, nes bitutės ten po tupinėje, čiulpinėje. Toks ir mano pieva graži, man labai patinka. Ten dar yra šeima. Nukliausas. Nu, vienu žodžiu. Ūkininkaujam, bitininkaujam. Mėgaujamės gyvenimu Ramygaloje. Tai va. Dūzgėlyno tranas Ramygalą. Nesakau sudie. Sakau jums iki. Čiao, bambinos.